Labas rytas. Neįtikėtina, tačiau šiandien 52 paskutinė pozityvios disciplinos pamoka mokytojams. Jau yra 52 pamokos tėvams mūsų YouTube kanale ir šiandien paskutinė 52 pamoka mokytojams. Taigi viso 104 pozityvios disciplinos pamokos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad 104 rytus mažiausiai, nes buvo keletas papildomų pamokų, aš susitikau su jumis, galbūt tai buvo nebūtinai rytas, bet diena, bet mes susitikome, mes kalbėjome apie pozityvią discipliną, kalbėjome, kaip ją galima įgyvendinti namuose, kaip ją galima įgyvendinti klasėje, kokie tai yra principai ir kodėl svarbu jais vadovautis. Tai nepaprastai džiaugiuosi, kad vis dėl to nepraradau ūpo tuos 104 kartus. Ir šiandien jau mes turime išbaigtą programą, kuri po kelių dienų bus ir mūsų YouTube kanale. Ačiū visiems, kurie atėjote į spalvoto meduolio dieną šeštadienį. Sveikinu visus dalyvavusius Hour of Code ir džiaugiuosi taip pat labai gausiai susirinkusiais mano paskaitoje Litexpo. Buvo tikrai labai smagu matyti tiek daug žmonių šeštadienį. O šiandien, kaip ir minėjau, paskutinė 52 pamoka – pasirinkimų ratas. Kartu su mokiniais pasigaminkite pasirinkimų ratą. Kaip visą tai padaryti? Visų pirma, su mokiniais aptarkite, kokie galėtų būti sprendimai problemoms, kylančioms pamokų ir arba pertraukų metu. Labai dažnai mokytojai, ypač pradedantis mokytojai, įsivaizduoja, kad jie turi išspręsti visas problemas. Ir tada pavargsta, frustruojasi, erzinasi. Tačiau reikia įgalinti vaikus. Susėskite su jais, tada, kai nėra įtampos, kai nevyksta konfliktas, ir sakykite, va, valgykloje vyksta šitie konfliktai, per pertraukas vyko šitie konfliktai, klasėje vyko šitie konfliktai, man tai yra nemalonu ir aš noriu, kad mes kartu rastume būdus šiem konfliktams spręsti ir išspręsti. Aptarkite visus įmanomus būdus, kaip galima būtų tas problemas spręsti. Tiesiog brainstormingite, ar ne, pasitelkite minčių lietų ir rašykite ant lentos, rašykite, diskutuokite su vaikais, tegul ta diskusija būna gyva. Padarykite ratą iš didelio kartono lapo, padarykite ratą, apskritimą, padalinkite jį į pizzą ir kiekvienoje skiltyje užrašykite sprendimo būdą, dėl kurio sutarėte su vaikais. Nes žinoma, jūs ant lentos turėsite daug daugiau tų sprendimo būdų, į tą ratą tilps, na, gal 8, gal 10, gal 12 sprendimo būdų. Jaunesniems vaikams ne tik užrašykite sprendimą, bet ir nupieškite simbolį. Vyresniems, žinoma, užteks tik užrašyti, nes jie jau puikiai gali skaityti. Pakabinkite pasirinkimų ratą gerai matomoje vietoje. Neužkiškite jį kažkur, ne savo prie stalo pasikabinkite, o ten, kur tikrai visi mokiniai matys. Kai vyksta konfliktas, pakvieskite mokinį eiti prie pasirinkimo rato ir pasirinkti vieną iš būdų problemai spręsti, kuris buvo aptartas būtent to susirinkimo metu. Šioje nuorodoje, ar ne, čia yra pozityvios disciplinos tinklalapis, tai www.positivedisciplin.com, pasvirasis brūkšnys, teachers. Va, truputėlį iš arčiau parodysiu. Ar ne? www.positivedisciplin.com, pasvirasis brūkšnys, teachers, ne, mokytojai. Čia viskas šiaip vienoje eilutėje, tiesiog man netilpo. Tai čia šioje nuorodoje rasite daug lobių. Ir vienas iš tų lobių yra pasirinkimo rato naudojimo programa, kuris susideda iš 14 pamokų, kurios moko mokinius naudotis pasirinkimo ratu. Tikrai labai rekomenduoju. Tai yra tas
jau kitas žingsnis į šiek tiek dar aukštesnį lygį, kai kalbame apie pozityvę discipliną, apie pozityvios disciplinos principus ir apie šitų visų pamokų taikymą ir pritaikymą realiose situacijose. Tai tik dabar galite keliauti gamintis pasirinkimo ratų. Kaip ir minėjau, visos mūsų pamokos atsiranda mūsų YouTube kanale po kelių dienų. Dalinkitės. Ir taip pat noriu, kad po šios paskutinės pamokos pakomentuotumėte, papasakotumėte, kokia pamoka buvo vertingiausia, ko išmokote, koks didžiausias iššūkis buvo, ko galbūt norėtumėte išmokti. Ir kai buvau Litexpo, ten viena ponia pasisveikino su manim ir norėjo man padovanoti mamos žinyną. Ir mamos žinynas tai yra toks aprašas kūdikio, vaiko ir mamos sveikatos. Čia yra aprašai apie dažniausiai pasitaikančias ligas ir apskritai tokius nutikimus, kaip pavyzdžiui, erkės įkandimas. Tai yra tikrai aktualu ne tik kūdikių mamoms ir ne tik mamoms, bet ir mokytojoms ir mokytojams, kad puikiai galėtumėte suprasti visą tai. Tai čia yra visų žinynas, kurie dirba su vaikais. Ir ne tik dirba, tuo pačiu ir turi vaikų. Tai tikrai, manau, naudingas žinynas, bet to, kas man nepaprastai patiko, tai, kad moteris, kuri mane sustabdė, sako, Austėja, mes čia, kaip ir jūs savo darbe, remiamės ne nuomonę, o faktais, moksliniais tyrimais. Tai mamos žinynas, bet aš manau, kad ši čia galima tikrai praplėsti, mamos, tėčio, mokytojos, mokytojo ir visų, kurie dirba su vaikais, apie tai, na, apie dažniausiai pasitaikančias nemalones, sveikatos ir panašiai situacijas. Tai dviem komentarų autorėms arba autoriams, atsitiktiniu būdu atrinktiems arba tokiems, kurie tikrai bus turiningi ir įdomus, atiteks po vieną tokį žinyną. Va, galiu parodyti ir iš arčiau, koks čia yra žinynas. Tad tikrai prašau, komentuokite, nes man svarbu, kaip jums patiko šios pamokos, kokie yra iššūkiai. Šiandien dar nieko nežadu, bet kaip jau rašiau iš Bostono, įsigijau naujų kortelių, naujų pamokų, bet reikia viską susidėlioti, reikia viską apgalvoti. Dabar keletą dienų tikrai pasilsėsiu, nes džiaugiuosi, kad na, šiek tiek ryto rutina pasikeis ir galbūt galėsiu ramiau išgerti kavos, o ne pulti versti pamokų. O jūsų dar kartą prašau ir kviečiu, dalinkitės, kad pozityvios disciplinos virusas nesustotų šiandien, kad jis plistų, o aš registruosiu šias pamokas kaip dovana Lietuvai, kad tikrai visi Lietuvoje galėtų jomis naudotis. Gražios savaitės ir sėkmingo pozityvios disciplinos principų įgyvendinimo. Iki.